Ar galėtum įvardinti jau iki šio etapo sėkmingiausius savo kūrybos objektus, kūrinius? Nebūtinai kine, bet... Jo, pasakysiu. Spektaklis. Menų spaustuviai prieš 3 metus Bukareštas pagal Ivano Virpaevo ir Sirovo scenarijų kino buvo mano pačios parašyta pjesė. Po to šiaip jau Virpaevas parašė pjesę irgi. Truputėlį, net netruputėlį jos skiriasi, bet iš esmės, nu, ta prasme, geroji tie patys. Aš manau, kad tai buvo sėkmingiausia. Bent jau kritikai vertino gerai, iš tikrųjų gerai, tursi nesigiriant gerai. Ir man buvo smagiausia, kad vertino Pravdą. Tai Pravda išrinko į 9 tų spektaklių, kurias reikėjo pamatyti. Tai man buvo labai juokinga, bet iš tikrųjų labai faina.